Norėčiau pasveikinti varžovus su pergalė. Tikiuosi, davėm tikrai geros kovos ir iš tikro rungtynių pabaigoje gal viskas paaiškėjo. Kas liečia savo komandą, norėčiau pagirti. Visi, ką žaidė, visi davė tikrai svarbu indėlį. Aišku, kai kurie neformoje, kai kurie po traumų, tai dar negali žaisti net pilną jėgą. Tai sakykime, žinodamas visas aplinkybės, norėčiau vertinti rungtynės gerai, šiek tiek koncentracijos klaidų padarėm, dėl to ir pralošėm rungtynių galio, o šiaip viskas buvo neblogai, tikimės antras rungtynės vėl duoti gerą kovą, gerą krepšinę, o gal ir pavyks ir pergalį pasiekti. Tai gerai, o pergalį lėmė gal biškį antroji dalį rungtynių atsikėlėm, nes kažkokios tas varžybos, kaip sakau, kaip mėgantys žaidėm visas tas varžybos. Metimai iš pokašio nepataikėm, nu, tragedija kažkokia. Ir taip kažkaip tos varžybos 0-0 ėjo ir pat galo taip trečio kėlinio biškiai vat įsimetėm. Gerai, Linukas pagyvino tą žaidimą šiandien, tokį įnešė energijos. Nu, dar ir daug iki dviejų pergalių, kadangi yra, tai dar reiks pakovoti, manau. Ačiū.